Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien lapkričio 6 diena, vėlyvas vakaras, 621 karo diena. Kas gero įvyko per tas kelias dienas, kur nebuvo apžvalgų, tai pirmas dalykas yra šioks toks proveržis jau Avdyvkoj, tai yra proveržis ukrainiečio naudai. Nestabilumai pas Rusijos pusėje kairiajame Dniepro krante prasidėjo. Rotacija, galima sakyti, Robotyno kryptyje, sunaikintas arba sugadintas laivas Kerčija, sproginėjo sandėliai Rusijos pasienyje. Tokios naujienos. Vis apie tai apžvelgsim detaliau vėliau. Dabar norėčiau pirmiausiai padėkoti visiems žiūrovams, kurie stebite kanalą, kurie prenumeruojate, kurie spaudžiat like, rašot komentarus. Taip pat prisidėt prie Contribute platformos, prenumeratą, tai rodo jūsų norą matyti šitą projektą. Taip pat, kaip ir sakiau, paleidom dvi programas. Tai yra pirma programa, per kurią bandom surinkti lėšas automobiliui. Tai yra 4x4 varomam automobiliui, taip pat per Contribute platformą. Tai mes apmokame šaudmenis, kursą, o gauti pinigai nueina automobilio pirkimui. Tai vienas dalykas, ten yra 4 ginklų programa, jūs supažindinti būsit, kaip naudotis ginklais, saugumas, visa kita, bei galėsit pabandyti šauti iš pirkimų. Antra programa bus žymiai didesnė, viskas tas pats, supažinimas su ginklais, kaip naudotis. Bandysit pašaudyti, taip pat galimybę atšaudyti 70 šūvių programą. Tai yra 70 šūvių programa, tai nėra statinis šaudimas, kur galėsit pajausti, ką reiškia dinaminio šaudimo principai. Tai vat, apie tai, kaip sakau, norite, perkate programą šaudimo, gauname mes naudą, tai yra, kai Ukrainos kariai gauna naudą, gauna techniką, gauna įrangą, jūs gaunate žinias ir įgūdžius. Taip. O dabar toliau tęsiam nuo, kai sakiau, pradėkime apžvalgos fronto linijoje. Tai pradėsiu aš, kaip visada sakau, nuo Kupiansko, bet šiandien iš tikro pradėsim ne nuo Kupiansko. Pradėsim nuo Krymo, Krymo pusiasalio, o labiausiai tai yra nuo Kerčijos. Čia, būtent prie Kerčijos, buvo sunaikintas laivas, mažas raketinis laivas, kuris 8 kalibro raketas galėdavo gabenti. Tai vat, kai mato, tašką padėjau čia, iš kur atėjo raketa, labai sunku spręsti, nes jeigu mes žinom, kad turi skalpus, turi Atakamsus, nu, Atakamsai tikrai iki čia neatėjo, tai galim pažiūrėti, iš kur galėjo paleisti, sakykime, nu, iki čia, jeigu daskrydo lėktuvai 207, reiškia, dar 50 km kažkur turėjo įskristi į teritoriją. Tai vat šitoje vietoje lėktuvai turėjo būti įskrydę, jeigu informacija leidžia. Nebent gavo Taurus raketas, apie kurias niekas nieko nepranešė. Tai vat, šitoje situacijoje daug klausimų kyla, kaip kas įskrydo, ką padarė, pagal dabartinę informaciją, tai įskrydo lėktuvai ir paleido raketas. Super, sveikinam. Dar viena sėkminga operacija. Toliau mes turime sandėlių sproginėjimą, tai visiškai, galima sakyti, užkampyje prie pat Rusijos sienos. Čia Novazovskas Sėdovėje įkūrė tikrai didelį logistinį centrą rašystai, čia nuo 14 metų jau jie įsikūrė, šitą teritoriją valdo ir būtent čia atėjo. Iš kur buvo paleista, sunku pasakyti, tai yra 139 km, kai kur 100 km rasim turbūt artimiausią tašką, bet aš įsivaizduoju, kad tuo 92 km, 94, tai realiai Heimersai standartiniai negalėjo šauti, tai buvo panaudotas Atakams raketos kasetinės, tai klausimas tik iš kur buvo jas panaudotas. Bet jos turi atstumą. Tai vat, situacija tikrai gera, ten sproginėjo, kas matė Telegram kanaluose, geri ferverkai vyko. rezultatas geras. Sako, ir sraigtasparnius sunaikina, bet kol kas ataskaitose to nematom ir yra labai sunku pasakyti, ar tikrai buvo sraigtasparniai tenai, ar jie buvo tikrai sunaikinti. Toliau pradėsim nuo mūsų įprasto maršruto, pradėsim nuo Kupiansko. Kas vyksta Kupianske, tiksliau prie Kupiansko. Čia praktiškai pagrindiniai mūšiai vyksta, kaip visada, Kupiansko kryptyje ties Inkyvka, bet daugiau proveržio čia ir nėra. Tas mūšiai vyksta, ukrainiečiai sugeba atmušti atakas ir jie grįžta į savo išeitinės pozicijas. Šiek tiek yra pasirodžiusios informacijos, kad ties Kyslivka yra prarastos ukrainiečių keletą pozicijų. Tai galim pasižiūrėti, bet aš kiek skaičiau, labiau man panašu, kad Kyslivka su Orlenka sumaišė. Aišku, kas ta Kyslivka Orlenka, tai čia yra apie 5 km turbūt, jeigu atstumas, tai, sakykime, galbūt rusų karo apžvalgininkas tiesiog paėmė ir pavadino Kyslivka. O visa kita vyko prie Orlenkos. Tai vat, jeigu pažiūrim, net ne prie Orlenkos, o labiau šitoje vietoje yra prarastos pozicijos. Bet tai čia yra prarasta viena miško aikštelė, sakykime, miško juosta. Ir kuri nieko nekeičia, nes tai yra tik tai pilkoji zona, viskas pasikeitė, o realiai pozicijos neprarastos. Toliau, ką mes turim, tai turime Novaja Horivka. Čia mūšiai kaip ir vyksta dėl tos pačios aukštumos, kurios vis nesugeba paimti rašystai. Nu, juokinga aišku, kai meta tiek pajėgų, o rezultato nėra. Proveržio, kaip matot, irgi nėra jokio. Didžiausia turbūt šiai dienai šitoj kryptyje ataka vyksta ties Makiivka. Kodėl jį vyksta, man sunku pasakyti, bet aš įsivaizduoju, kad pagrindas yra būtent upė ir išeit ant va šitos upės, sakykime, ant šitos upės vagos. Tai ją padaryti kaip gamtinę kliūtimą ir turėti tokį lengvą inžinerinę gamtinę kliūtį. Aišku, nuo čia jau toliau, kaip vystysis mūšiai, galima spręs, kad jie judės link Borovąją, kaip Borovą, bet sakau, čia yra tik tai mano pamąstymas, nes logiškai iš čia yra sudėtingas judėjimas, miškinga vietovė, visa kita. Labiau aktualiau būtų judėti iš Novaja Horivkos, bet, kai sakau, rusų blaiviams nesuprast. Toliau visur, sakykime, kaip ir kovos vyksta, rodiklėlės rodo, bet jos nėra tokios intensyvios, nes kadangi čia buvo permestos pajėgos būtent į Avdyvką ir tokie stabilūs mūšiai vyksta. Turim praradimus Bachmuto kryptyje, tai jeigu Bachmuto kryptyje mes turime šiaurę, tai Berchivkoje mes praradome šitą vietą nuo tvenkinio. Galim pažiūrėti. Atai va. Yra prarasta teritorija, čia tikrai rašystai suaktyvėjo ir turi iniciatyvą. Jeigu imsim Klišyjevką, Andriivką, Kurdyjevką, Zarianjevką, čia ukrainiečiai kol kas išlaiko iniciatyvą, proveržio didelio nėra, bet kaip ir matom, kad puolimo kryptis yra link Kopitnės ir nuo Kurdyjevkos bandoma išeiti Mikolaivka drauga arba į kelią į Bachmutą. Bachmutas Horivka. Tai čia kol kas didelių kažkokių proveržių nėra. Toliau mūsų visų dabar šiai dienai turbūt analizuojama per visos prizmės, per visus kampus Avdyvka. Aišku, ukrainiečiai turėjo persvarą va šitoje vietoje, tai būtent prie geležinkelio šiek tiek atkovojo šitoje linijoje. O rusų vajankorai rašo, kad ukrainiečiai juda Krasnohorivkos geležinkelio linijos kryptimi. Tai čia yra geležinkelio linija ir yra dar viena linija Krasnohorivka. Pabandysiu gal padidinti. Va čia yra dar viena geležinkelio linija. Aš įtariu, kad daugiau šita geležinkelio linija ukrainiečiai juda. Tai būtų logiškiau, jeigu čia jie juda tam, kad tiesiog atskirti va šitą visą kraštą sugebėtų perkirsti. Tai vat labai panašiai atrodytų ataka. Nes čia kažkada ukrainiečiai Veselės kryptimi pajudėjo į priekį ir užėmė pozicijas ir gautasi labai gražiai Avdyvkos vėl apsaugojimas. Bei, kaip sakyti, išėjimas, bandymas išeiti ant šito kelio. Bet čia, čia dar toks man sunkiai suvokiamas ukrainiečių būtų planas, bet jeigu jie tai padarytų, tai sakyčiau sveikintina idėja. Ir čia yra logiška taktinė idėja, kai sakyt, pačius rusus jų būdu paimti ir apsupti, padaryti iš abiejų pusių užėjimą. Čia būtų superinis reikalas, taktinis manevras būtų, nu, sakyčiau, šiai dienai vienas iš geriausių, kokie esu matęs šiam kare. Tai yra būtų tikrai manevras. O rašistai kol kas laikosi šitos krypties ir bando išeiti ant kokso chemijos gamyklos. Kol kas čia telkiamas pajėgos, aišku, labai juokingos pajėgos, jeigu pagal ukrainiečių žvalgybos surinktus duomenis sutelkta 20 tankų ir 30 šarvuočių, tai geležiniui kumščiui prie vieno tanko turi būti minimum 3 šarvuočiai, tai kažkoks miksas gaunas, greičiausiai bus miksas geležinis kumštis priekyje mėsa. Tai sakyčiau, galbūt tokį variantą ruošia, bet jiems būtinai reikia užimti kokso gamyklą, nori, nenori. Jeigu jie užims kokso gamyklą, tada atsidaro išėjimas į Avdyvką. Aišku, toliau kovos vyksta vėlgi šitoj pusėje, Vodenaja kryptyvi arba Pervomaisk. Pervomaiske rusai turi iniciatyvą. Čia jie bando tą pilką zoną atkovoti ir čia jie kol kas rodo iniciatyvą. Bet vėlgi, sakau, iniciatyva yra toks dalykas, kad gali smesti didelės jėgas tam, kad išeiti, parodyti rezultatą, o tada susilpnėja, nes kadangi neturi pakankamai gynybinių resursų greitai pritrauktų, tenka atsitraukti. Čia dar kol kas va šita apskritai Avdyvkos kryptis laukia iššūkis, aš sakyčiau, artimiausią mėnesį. Iki tol, kol žemė pramirs, nes tada jau čia pajudėti bus sudėtinga. Tai žiūrėsim. Čia aš manau, kad laikas parodys. Jeigu toliau judam, Marinkos kryptyje, sakykime, iniciatyvą bando rodyti, bet kol kas tokios didelės iniciatyvos čia nėra parodyta. Sakykime, kažkokio didelio pranašumo priešininkai neturi. Jeigu turim Vugliadaro kryptį, tai mes esam praradę šitoje vietoje pozicijas, labai nedidelės pozicijas, kai matysit. Aišku, gaila. Dabar toks vaizdas susidaro, kad fronto liniją valdo rašistai. Taip, jie turi šiai dienai iniciatyvą tam tikrose ruožuose ir nieko su tuo nepadarysi. Bet kai matot, atkovota iš čia ir viskas. Tai yra nedidelis plotelis, kurį jie dabar užsiėmė. Aišku, jiems reikalinga atmušti šitą kampą, kaip aš ir minėjau, šitą iškišulę, aišku, jie bandys, nes išėjus iš Marinkos į priekį ir uždaryti va šitą iškišulį, tai jam būtų labai gerai, nes atitrauktų pajėgas nuo čianai, kurios kontroliuoja ugnies priemonėmis geležinkelį ir kelią. Tai čia yra jų logistiniai keliai. Jeigu Novo-Ziesk, Novo-Mayorsk, čianai kovos įstrigusios yra realiai pozicinės, tas pats yra Staro-Mayorskas, daugiau Prijutnoje kryptyje, išlaiko, kaip ir matėm, kalbėjom, va šitoje vietoje rašystai turėjo proveržį čia prieš keletą dienų, kai aš apžvalginėjau 619 dieną. Niekas kol kas nepakeitė. Jeigu judam toliau, mes toliau judam link Robotynos krypties, kai matom, čia situacija yra nepakeitus, ukrainiečiai bando dabar persigrupuoti ir šiek tiek atakuoja Verbovoje kryptyje, daugiai didesnės atakas daro, bei Kopani kryptyje. Bet čia, sakau, čia kol kas situacija yra įsišaldžius ir aš matau, kad tikrai dar sudėtinga situacija ir čia perimti iniciatyvą proveržiui į priekį bus tikrai sudėtinga ir labiau, jeigu manęs klausime, ant ko statyčiau totalizatoriuje, tai statyčiau tikrai už Chersono kryptį, kad ten bus pagrindinė prasilaužimo kryptis, bent jau šioje kontrpolimo operacijos dalyje, sakim, kurią mes pradėjom daryti, tiksliau, ukrainiečiai pradėjo daryti nuo pavasario arba vasaros pradžios. Tai jeigu mes einam link Chersono, čia ukrainiečiai turi iniciatyvą būtent Krynky kryptyje. Jeigu Krynky kryptyje pagal rašystus jau ukrainiečiai yra šiek tiek į priekį pačius Krynky, tiksliai aš neparodysiu, mes bandžiau, ta prasme, surasti tas vietas, apie kurias rašo, tai labai panašu, kad ukrainiečiai vat, kažkas tai vat, šitoje vietoje grubiai. Ir kartu vat, čia kažkur vat, šitoj linijai bando kontroliuoti. Tai yra neblogas rezultatas, tai yra ruošiamas tikrai placdarmas, bent jau taip atrodo, kad ruošiamas placdarmas, arba bandoma atitraukti rašistų dėmesį, nes į čia permetamos rašistinės pajėgos, aišku, permetamos iš vienos fronto vietos į kitą fronto vietą, tai realiai, jeigu iš čia metamas, kažkur silpinamos kitos pozicijos. Taip pat pakeistas vadas rašistų būtent šitoje kryptyje, pastatė desantinių pajėgų vadą, nes jie čia greičiausiai dėl to, kad vykdys labiau mobilią gynybą. Tai kas gali vykdyti mobilią gynybą, tai yra desantas. Tai šitoje vietoje turim tokią situaciją, kad ukrainiečiai kol kas čia turi iniciatyvą. Aišku, čia kažkur vėlgi tie Krynky rašystai labai gerai pasistengė, padarė tą vadinamą blue and blue, kai mes vadiname ugnį, tai yra savas. Kulkosvininkas turėjo gerą poziciją, pamatė judančius pėsnikus, apie 20 pėsnikų greitai padėjo į vietą. Išsiuntė pas Kabzoną į koncertą. Tai yra, užfiksavo ukrainiečių dronas, visi buvo nustebę, kas ten vyksta. Rašistai patys pripažino, kad tai yra klaida ir kartais taip įvyksta. Smagu, kad daugiau tokių klaidų būtų. Sveikinčiau. Toliau pasirodė informacija, kad šiek tiek vyksta vėlgi pozicijų praplėtimas Pitstėpne ir Pišenivka. Čia na, ukrainiečiai kaip ir nerodo, kad kažkoks proveržys yra, bet pagal Telegram kanalus, kitus apžvalgininkus, kažkur va, šitam rajone jau dėstosi į gilį ukrainiečiai. Lauksim. Jeigu tikrai jie įsitvirtins, išbūs 3-4 dienas, tai būtent Deep Mapas tai tikrai parodės. Tai ką mes turim būtent šiai dienai tokią situaciją, kai matot, nei gera, nei bloga jinai yra, tiesiog situacija susiklošiusi, šiai dienai turbūt geresnė yra rašystams negu ukrainiečiams, bet nieko nepadarysi, tai yra karas ir karas yra dinamiškas, jis nereiškia, kad laimi tik viena pusė, mūšis laimėtas arba pralaimėtas, tai nereiškia karo pralaimėjimo. Arba laimėjimo. Tai, sakykime, šiai dienai mes turime didelius mūšius ir kurie įtakos karo eigą. Aišku, kaip ir sakė, galima Zalužnis pasakyti, kad šis karas yra dviejų karų tipas, pirmas ir trečias pasaulinis karas, pirmas su savo brutalumu ir žmonių resursų naudojimu, gyvosios jėgos praradimais dideliais, o trečias dėl to, kad naudojamos technologijos. Technologas iš tikro rašystai neturės didelio proveržio, nes jie bet kokiu atveju, sakykime, artimiausiai, kai sakom, 5-10 metų į priekį, jeigu vertinsim jų gynybos pramonę, gyvos pagal 20-ojo amžiaus principus, jie neturi technologijų. Tai šitoje vietoje, kai mes sakom, ar mums reikalinga didelė kariuomenė, ar technologinis pranašumas, tai aš sakyčiau, mums reikia technologinio pranašumo, tada mes galėsim netgi Lietuvoje atstovėti pasipriešimą. Tikrai šitas dalykas laukia ir aš, kai sakau, nenoriu būti tuo pranašu, galbūt daug kas keiks manęs, kai jis nusišnekė. Taip kaip senelis Landsbergis sakė, kad rusais negalim pasitikėti, tai aš manau, kad vasario 24 dieną trynė rankutes ir sakė, kaip ką aš sakiau. Tai va šitoje vietoje aš su daugeliu, kuo mes kalbam, tai labai daug sutinkam, kad ne 5, galbūt 10 metų laikotarpyje, jeigu dabar nusistovi kažkokios linijos, rašystai puls kažkurią šalį, kurią galim spręsti patys. Daug pasirinkimų jie neturi, nes reikės kažkokių gerų rezultatų, vėl parodyti rezultatus, kad mes esam galinga valstybė, imperija ir taip toliau, ir taip toliau. Šitą imperiją negali gyvuoti su savo žemė, jinai gyvuoja tik užgrobiamas svetimas tautas, svetimas žemės. Tai, kai sakau, ruoštis reikia ir kol kas šito aš Lietuvoje irgi nematau, prisidėsiu prie tų visų žmonių, kurie sako, kad Lietuvoje nėra proveržio. Jis yra, bet labai nedidelis, norėtųsi greitesnio, didesnio tempo ir taip toliau. Bet manau, kad pasiruošim šitam reikalui ir bus galima tikrai atstovėti tą priešo puolimą, jeigu jisai bus. O geriausiai būtų jį dabar sustabdyti Rusijai, tarsi Ukrainai, tiek, kad nenorėtų jis daugiau niekur verštis, nenorėtų daugiau judėti į priekį. Tai situacija, kai sakau, tikrai nėra dėkinga mums, bet reikia ruoštis. Ir šitoj vietoj būtent ukrainiečiai parodė, kad naujas technologas dirba. Dronai, aš kai sakau, ką jie dabar naudoja, dronus FPV, daug kas kalba, čia yra proveržys, aš sakau ne, nes jie naikina priešą, bet tai neįtakoja karui. Skaičiai didėja, o rezultatas nesikeičia. Reiškia, kažkas nėra gerai. Turi būti dirbama taktiškai ir inovatyviai. Čia ukrainiečiai turės dar kur pasistengti, ko Zalužnis nepaminėjo, tai tikrai mato visi apžvalgininkai, mato karo specialistai, kad trūksta Ukrainoje to pačio planavimo, tai yra gerai paruošto karinio personalo, karininkijos, sakykim taip. Kariai yra gerai paruošti, bet jie neturi tikrai karininkijos, kuri supranta, kaip planuoti, kaip vykdyti mūšius, valdyti mūšius su šiuolaikinėm inovatyviom priemonėm. Tai va, einam toliau. Šiek tiek pasižymėjau, kas įvyko nuo 28 iki lapkričio 3, tai yra nuo 28 spalio iki lapkričio 3 per tas dienas, tai yra praeitą savaitę. Tai šiam laikotarpiu niekas nepasikeitė ir išliko tos pačios tendencijos. Aktyvios karinės operacijos vyko Donecko, Zaporižės, Chersono kryptimi. Kaip ir anksčiau, pagrindinis rusų taikinys Avdyivka. Visų pirma, Rusijos ginkluotosios pajėgos nesėkmingai bandė šturmuoti Avdyivkos kokso chemijos gamyklą. Rusijos ginkluotojų pajėgų gretose netoli šios gyvenvietės aukų skaičius pasiekė precedento neturinti lygį per visą Rusijos invaziją. Ne tik gyvosios jėgos, bet ir technikos sunaikintas lygis yra žiauriai didelis. Donecko kryptimi nuožmiausi mūšiai tęsiasi Avdyivkos apylinkėse, iš viso rusai čia sutelkė apie 40 000 karių. Siekiant sustiprinti esamą rusų grupuotį, Avdyivka iš Limano krypties buvo perkelta antroji gvardijos karių armija. Tai rodo, kad artimiausiomis savaitėmis, o galbūt ir mėnesiais, pagrindinės rusų pastangos bus sutelktos Avdyivkoje. Ir gavę įsakymą yra iki naujų metų užimti Avdyivką. Tai tiesiog Avdyivka gali virsti antroji Bachmutu. Taktinis rusų tikslas pridengti šią gyvenvietę iš šiaurės ir iš pietų, o tai leistų jiems pasiekti Berdiškį, Stepnojas miestus. Antrasis tikslas užimti Avdyivkos kokso chemijos gamyklą. Vakarų spauda rašo, kad Avdyivko šturmas pasižymėjo didžiausiais rusų nuostoliais. Apie tai spalio 30 rašė New York Times. Kai matyti iš Rusijos karo korespondentų Telegram pranešimų, pagrindinis Rusijos ginkluotojų pajėgų tikslas šiuo metu yra įsitvirtinti prie pasiektų sienų. Taip faktiškai pripažindami pralaimėjimą. Be to, rusai neturi galimybės įžengti į Chimki mikrorajoną, kurį rusų vadovybė įsakė užimti iki spalio 26 dienos. Matot, jie dar nieko nepadarė realiai iš to, kad turėjo kokią užduotį. Prasidėjus šaltiems orams padėtis taps dar baisesnė, tai yra pablogės dėl kritulių ir oro sąlygo. Būdingas rusų taktikos prie Avdyivkos bruožas – masinis neapmokytų mobilių karių siuntimas į fronto liniją. Jiems žuvus ar sužeidus, į jų vietą siunčiama nauja patrankų mėsa, tai yra partija. Iš viso kasdien tokiu būdu išrikiuotas išvedama apie 70% Rusijos kariuomenės, kuri atakuoja, bando perimti Avdyivką. Tai yra tikrai žiauriai didelį nuostolį. Be to, Ukrainos pajėgos pasistumėjo į rytus nuo Andriivkos, iš dalies pralaužė Rusijos ginkluotojų pajėgų gynybą ir vėliau pasiekė Kurdyjevkos ir Temovkos plentą. Zaporižės kryptinių pagrindiniai mūšiai vyko netoli Robotyno. Stiprus artilerijos apšaudymas rusams buvo įsakyta bet kokia kaina atkovoti šią gyvenvietę. Taip ir Avdyivkos kryptimi miestą šturmuoti bandžiusios Rusijos ginkluotosios pajėgos patyrė didžiulius nuostolius. Netoli Orehovo Ukrainos pajėgos persigrupovo ir pasiuntė papildomų pastiprinimų į Robotyno kryptį. Charkovo kryptimi rusai nesiliauja bandę pasiekti Oskolio upę, tai čia yra Kupiansko kryptyje, dalis jų pajėgų buvo perdislokuota prie Avdyivkos, apie ką aš ir minėjau. Chersono kryptimi padaugėjo Rusijos ginkluotojų pajėgų apšaudimų, naudojant artileriją, lėktuvus ir atakos bepiločius lėktuvus. Ukrainos kontroliuojama Krynky kaimą ir palyginti su Ukrainos pajėgos kontroliuoja Krynky kaimą ir palyginti su praėjusią savaitę gerokai išplėtė kontrolę zoną. Prie šios gyvenvietės apskritai Chersono srityje yra prielaido atsargiam optimizmui. Ukrainos ginkluotosios pajėgos užtikrintai kūrė puolamąsias, taip prasme, plasdarmą perėti į puolimą. Sakykime, šiuo laikotarpiu įvyko du svarbus pokyčiai. Pirmas tai rusų nesugebėjimas per 3 savaitės užimti strateginių aukštumų prie Avdyivkos. Nepaisant didžiulių nuostolių jų gretose, prognozuojama, kad tokie mėsos puolimai dar kurį laiką tęsis, o po to Rusijos ginkluotosios pajėgos persi į kurčią gynybą šalia fronto ruožo. Tai čia standartinė situacija, ką jie gali padaryti. Antrasis šoko efektas susijęs su įvykiais Machačkaloje, nors jie buvo visiškai vidiniai ir spontaniški, jie iliustruoja didėjantį Kremliaus nesugebėjimą kontroliuoti padėties regionuose, ypač periferijoje. Ši tendencija tiesiogiai susijusi su specialiaja karinė operacija ir jos sukeltomis problemomis Rusijoje. Apibendrinimui galima kalbėti apie Rusijos federacijos silpnėjimą, kuri apima krizę. Tai, sakykime, situacija tikrai pačioje Rusijoje meška lašinius tirpdo, bet netirpdo lėtai. Tai, ką matom, perina į karo ekonomiką. Tai reiškia, reiks laukti, kol Rusijos ekonomika dar labiau susilpnės arba visai žlugs. Ir tada liaudės gal pradės bruzdėti. Bet čia, sakau, čia yra tik tai pasvarstymai, pasvajojimai, apie kurios turbūt, kurie įsipildo, bet labai, labai, labai ilgai reikia laukti. Tai šiandien turim tokią situaciją, kokia yra. Kai matėt, ne visur yra tai blogai, bet bendroji išvada, sakyčiau, kad ukrainiečiai praranda šiokią tokią iniciatyvą ir didžiai daugumai rašystai sugeba išlaikyti fronto dalyje iniciatyvą, išskyrus Chersoną. Ten žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Jeigu ukrainiečiai sugebės tikrai padaryti kažkokį proveržį, tai bus labai smagu. Tai dar kartą dėkoju visiems, tas, kas stebit kanalą, kas prenumeruojat, kas spaudžiat like, kas remiat per Contribute. Dabar Contribute galite pasirinkti 3 ar 4 variantus. Tai yra prenumeratą, vienkartinę paramą arba tiesiog paremti vieną iš kelių projektų, tai yra vienas automobilio įsigijimui projektas, nes iš tikrųjų jūs neparemėt, jūs nusiperkat programą, pramogą ir mes paukom visas gautas lėšas transporto įsigijimui ir to mūsų žvalgybinių dronų grupės aprūpinimui. Viskas. Dėkui Jums, iki sekančio.